Komandų rezultatus, tai Reggiana ir Pesaro ekipos turi po 14 pralaimėjimų, tai yra vienu pralaimėjimu mažiau nei šiandien žaidžiančios ekipos. Jeigu Sassari su Eimantu Bendžiumi ir dar vienas šansas įsiveržti į priekį. 3.11.10. Jordanas Bartolainė pavyksta vėl sumažinti iki minimumo atsilikimą. Kol kas gynyba neveikia nei vienų, nei kitų. Dėl to taip greitai keičiasi skaičiai švieslentėje. Čia metimas iš tolimos distancijos. Dar vienas taiklus šūvis. Fantastinis pataikymas. Ši 22 priekyje Brindisi komanda. Kol kas demonstruojant įspūdingą puolimą, tačiau puolimu gali pasigirti ir Treviso komanda. Labai lengvai, aišku, tą daryti joms leidžia nuostabus pataikymas. Treviso ekipa 9 pataikyti metimai iš 12, tai yra 75%. Svečių komandas klysta, Perkinsas į kontrataką, dabar bėga iš ties šeimininkai. Geras perdavimas ir Jordanas Bartolainis. 2.40.35. Fantastiško pataikymo rungtynėse. Į priekį yra Brindisi atstovai. Laimėjo paskutinę atkarpą jau 9-0. Russellas, nelengvas jo metimas. Netikslus metimas. Kamuolį atkovoja iš ties šeimininkai. Papildoma galimybė. Puikiai suvaikščia kamuolys iš kairiojo pusiau krašto. Norit varžovai dovanėlių. Jordano Bartolainė 35. 3 pelnyti taškai, 3 atkovoti kamuoliai. Šį vakarą tokia šio krepšininko statistika. Netrukus startuos paskutinioji kėlinio minutė. Dar vienas taiklus tolimas šūvis. 48-48. Dar iki rungtynių pabaigos daugiau nei pusantro kėlinio. Brindisi vėl priekyje 62-60. Oi, kokia kita pražanga. Čia jokio. Kai yra skiriamos nesportinės pražangos. Taiklus abu baudų metimai. Trečiasis kėlinys nenumaldomai artėja prie pabaigos. Metimas iš toli. Prašom, 3 taškai. Bartolainis siunčia 5-ąją tolimą dovanėlę varžovams. Ir tenka gynyboje ieškoti sprendimų. Naudoja jau seniai. O čia 69, kad net nebūtų turėję išeiti vaikai pavalyti parketo, o ketvirtajame kelnyje atų stabdymų tiek daug, kad tai yra dar vienas papildomas klaida gynyboje, kuria naudojasi dabar Bartolainis. Itin sudėtingas metimas. Nikas Perkinsas vien per šias rungtynes daug kartų įrodė, kad viskas gali būti žymiai paprasčiau. Perkinsas sąskaitoje yra 20 pelnytų taškų. Čia ko geriausias būdas užtildyti varžovų tribūną, aišku, yra paties geras žaidimas. Harrisonas sugebėjo atsikratyti varžovų. Šį vakarą jau 5 tritaškai iš 9, kalbu apie D'Angelo Harrisoną. Na, o čia komanda skiria 4 taškai. Čia fantastinis Arono Džonso blokas. Ir čia nesportinė, jeigu nesportinė pražanga, tai reikš. Ar kartelį pakartosiu. Russellas ir Bartolainis yra pelnę po 25 taškus. Dabar Bartolainis jau ka taškų, tai yra rezultatyviausi Treviso krepšininkai. Svečių komanda.